numeris vienas pasaulyje. Laidą pristato Stormar. Apranga pačiai ekstremaliausiai žūklei. Sveiki gyvi, čia laida apie žūklę. Net ir vėlyvą rudenį, net ir pačių blogiausių orų tikrai galima sužvejoti didelę žuvį. Dabar trupai apie tai, ką matysite šiandien. Šiandien laidoje dar vienas mūsų komandos bandymas surasti didelę ežero lydeką. Nors trofėjinių aštriadančių žūklės metas jau seniausiai atėjęs, tačiau šiemet jos kažkodėl vengia mūsų masalų ir ilgą laiką teko tenkintis tik standartinio dydžio lydekaitėmis. Tačiau žvejo kantrybė anksčiau ar vėliau būna vainikuota. Šiandien pasisveikinsime su didelė žuvimi ir kalbėsime apie jos gaudymo ypatumus. Nes jaučiasi, kad žuvis didelė, nepasako aš. Visiškai nepasako. Nepasiduoda nei iš vietos. Laida apie žūklę. Kviečiame žiūrėti netrukus po reklaminės pertraukos. Numeris vienas pasaulyje. Japonų pasididžiavimas Valai Varivas – tai aukščiausia kokybė sukurta rimčiausioms dvikovoms. Slaptas spiningautojo ginklas – pasaulyje pripažinti masalai Bait Breath ir spalvingos SV mikrovartiklės. Sužinok daugiau – angleris.lt. Numeris vienas pasaulyje. Laidą pristato Stormar. Apranga pačiai ekstremaliausiai žūklei. Čia laida apie žūklę. Visą rudenį daug pastangų dėjome norėdami sužvejoti didelę lydeką. Tačiau mus persikėjo tik tos mažosios. Nuo šį kartą pasitelkė visą savo išmonę ir patirtį, tikimės sužvejoti tikrai trofėjinę žuvį. Apie tai ir bus šiandien mūsų laida. Rudeninį lydekų žūklės sezoną mūsų komanda jau atidarė senokai, tačiau ilgą laiką tos didelės mamulės taip ir nepavyko rasti. Sunku net suskaičiuoti kiek, 5, 6, gal net ir 10 žuklių šiemet netenkino savo rezultatais, nes įvairiausiose ežeruose ir Kauno mariuose mums kibo nedidelės žuvys, kokias nesunkiai galima iškrapštyti iš žolynų viso sezono metu. Šiuos per kelis mėnesius archyve susikaupusius epizodus, kaip tik ir matote, eterio jie nepasiekė, nes rudenį didelių lydekų gaudymo metu tokie laimikiai neįtin džiugina ir kalbėti apie juos nėra ką. Norisi nors vieno, bet solidaus egzemplioriaus, kuris lėtais ir sunkiais judesiais užlenkė spiningą, žvejui tuo pačiu dovanodamas kur kas geresnės emocijas, nei ta mažytė kitame valo gale besikratanti lydekėlė. Rudeninio lydekų žūklės sezono metu pernai stambių lydekų mūsų komandos valtyje tikrai netrūko. Į kokį Lietuvos kampelį bebūtume nusibeldę, įkirsdavome vieną kitą efektingo dydžio egzempliorių, o štai šiemet nors per galvą verskis. Tačiau kantrybė yra dorybė. Ir mes vėl susirinkę mantą išvažiavome į eilinę didelės lydekos medžioklę. Oro sąlygos, švelniai tariant bjaurios, žvejo kantrybę bando vėjas, dargana ir lengvas šaltis, tačiau bandyti reikia. Dejuoti ant sofos, kad žuvis nekimba, yra nepadoru. Tad vėl leidžiame masalus ir su viltimi, kad šiandien tikrai užkips, velkiaudami šukuojame didelio gilaus ežero vandenis. Vėlyvą rudenį leisti laiką žūklėje ant vandens tikrai nėra pats didžiausias malonumas, na bent jau ta prasme, kad orai vis tik, na, rudu ar ten žiemai nėra komfortiški, pasakiški, bet tai nereiškia, kad tai žuvim netinka. Dažniausiai, kai oras netinkamas žvejui, tai žuviai tinka, ypatingai lydeka mėgsta maitintis, kuomet oras ypatingai prastas. Aš kalbu apie trofėjinę lydeką, nes jeigu mes žvejojame kažkokias mažas lydekas, kažkur tai žinoma, ten joms tinka visoks oras. Tačiau žvejojant trofėjinę lydeką, ką mes dabar
darome. Oras, kuo blogesnis, to yra geriau. Žinoma, iki tam tikros ribos, nes tiesiog vilkiauti, kaip dabar vilkiaujame, jeigu būtų sąlygos dar prastesnės, kalbant apie vėjo stiprumą, bangos dydį, būtų beveik neįmanoma, nes valtį valdyti yra labai sunku, masalus valdyti, sekti yra viską labai sunku, o ši žuklė tikrai reikalauja labai daug, na, kruopštumo. Galima pagalvoti, kad tiesiog va štai dabar va čia sėdime, nieko neveikiame, tačiau tikrai taip nėra. Aš visuomet stebiu gylį, stebiu, kas darosi echoloto ekrane, leidžiu aukštyn žemyn masalus tam, kad na tiesiog vyktų kažkoks veiksmas dugne. Nes lydeka vėlyvą rudenį ji yra gana pasyvi, ypatingai didelė lydeka, nes duobėse, kur dažniausiai, na, gilumose, kur dažniausiai žiemot jau susiruošę yra baltos žuvys, baltas žuvis, jai nereikia labai daug pastangų, kad tą žuvį susimedžioti. Dabar vilkiaudami irgi bandome pasiekti to, kad labai lėtai leidžiame masalus, vangiai dirbančius masalus, labai arti dugno, kur lydeka dažniausiai gali gulėti, laukti grobio ir tikimės, kad ji vis tik ta lydeka susidomės mūsų masalu ir pagriebs. Bet jai tą masalą reikia pateikti būtent labai arti ir labai vangiai judantį. Taip, masalo tipas šį kart turi ko gero didžiausią reikšmę. Sunku sužinoti, ką galvoja lydeka, bet mūsų manimu, pasyviai po vandeniu dirbantis didelis maisto kasnis šiuo metu laiku žuvį turėtų provokuoti geriausiai. Jeigu vasarą žvejodami arba ankstyvą rudenį žvejodami, vilkiaudami, dažniausiai naudojame masalui voblerius, tai yra aktyvus masalas, aktyviai barškantis, aktyviai viliojantis aktyvę lydeką, tai vėlyvą rudenį jau ne, nes vanduo atvėsęs, žodžiu, jau žuvis neaktyvi ir jai reikia būtent tokio masalo, kuris pasyviai ir juda. Ir puikiausiai visų pirma tam tinka būtent vat štai didžiuliai silikoniniai masalai ir kuo didesnis, tuo geriau, nes didelė lydeka, jie nesiruošia įkvoti energijos, puldama kažkokį tai mažą maisto kasnį. Ji tiesiog nori, kad pasistotintų vienu kartu, vieną kartą. Polė masalą, atakavo, pagrebė viskas ir soti kurį laiką tą masalą, tą maistą virškina. Tai va štai puikiausias masalas tam, visų pirma, tai yra būtent štai didelių gabaritų, štai guminiai silikoniniai masalai. Nes ir tas masalas juda lėtai, mes gana lėtai plaukiame maždaug 2-2,5 km per valandą greičiu, tam, kad tas masalas tiesiog, na, lengvai nuo šonelio ant šonelio judėdamas plaukia ir tuo imituoja kažkokią tai pavargusią, paliegusią žuvelę, o lydekai, trofėjiniai dideliai lydekai, tik to reikia. Mes taip galvojame. Žinoma, negalima užmiršti, jog standartiškai vienu kabliu apginkluotas didelis silikoninis masalas šansų sugauti rimtą lydeką sumažina daug kartų. Rinkoje yra daugybė masalų variantų, kurie papildomais trišakiais papuošti jau gamintojo, tačiau tą patį gali pasidaryti ir žvejas. Kaip tai daroma, esame kelis įkrodę laidoje, bet reikia pabrėžti, jog papildomų kablių pavadelius vertėtų daryti laisvus, tai yra, jie turėtų būti masalo išorėje. Lydekai užkibus, žuvis kablius ištrauks iš silikono ir tokiu būdu masalas nebus suniokotas. Jei vis tik pavadėlis bus pravestas kiaurai masalą, po kibimo jis atrodys štai taip. Prireiks rimto remonto, guminuką kaitinant ar klijuojant superklijais. Beje, tiek vienas, tiek kitas papildomų trišakių kablių tvirtinimo būdas masalo darbui ir kibimui reikšmės neturi. Tačiau masalo pateikimas, jo pravedimo greitis, žinoma, jie yra svarbiausi. Kalbant apie vilkiavimo greitį, vėlgi reikia prisitaikyti ir prie masalo. Jeigu mes vilkiaudami vobleris galime netgi ir 4,5 km per valandą laikyti greitį, vilkiaudami netgi 5 km, kai kas gali net ir greičiau vilkiauti priklausomai nuo voblerio konstrukcijos. Ir vasarą tai yra gerai ir aktyvi lydeka griebė. Bet rudenį turime vilkiauti kuo lėčiau, dėl tos priežasties, kad mūsų masalas dirbtų kuo vangiau. Kuo jis vangiau dirba, tuo labiau atrodo patrauklus lydekai, dideliai trofėjiniai lydekai, kuri, kaip sakiau, laukia tik didelio kasnio, kažkokios paliegusios vangios žuvelės, praplaukiančios pro šalį, visai pro pat nosį, kur mažai pastangų reikia dėti, mažai energijos dėti, kad ją tiesiog
na, sugauti ir lydekai trofėjiniai lengva sumedžioti tokį grobį ir mes bandome imituoti būtent tokį grobį ir tam reikia plaukti labai lėtai. Nes jeigu plauksime greitai, tai mūsų masalai irgi dirbs aktyviai, net ir tas guminis silikoninis masalas dėlis dirbs gana aktyviai ir lydeka gali juo nesusidomėti tiesiog. Kągi, dirbame jau gerą pusdienį ir kol kas nedidelė dozė adrenalino mus pakrovė tik vienas masalo pakratymas, kurį kaip spėjame surezgė ešerys ar nedidelė lydekaitė. Su tuo reikia susitaikyti. Velkiaujame didelėse gelmėse, ieškome rimto žuvies, tad natūralu, jog ir kibimai tokioje žuklėje nėra dažni. Šį kartą trofėjinės lydekos ieškome ne seliavinėme ežere, nes dažniausiai esame įpratę, kad vis tik pačios didžiausios lydekos yra seliaviniuose ežeruose, ten viskas kitaip. O čia, kas liečia gylius, vėlgi visai kita situacija, nes tai ežeras, kuris gana lėkštas yra, nėra kažkokių tai labai išreikštų kalnelių, tačiau yra gilios vietos, tų vietų yra keletas ir jos gana didelės ir va tose giliose vietose ir laikosi žuvis susiruošusi, na, žiemoti, jau tas vadinamos žiemojimo vietos. Jos būtent renkasi giliausias vietas, nes ten gal šiek tiek dar šiltesnis vanduo ir būtent tose vietose ieškome ir trofėjinės lydekos, nes jeigu karšiai, karpiai, kuojos, kitos žuvys susirinkę ten yra tikrai dideliais būriais, nes būtent echaloto ekrane mes tai matome ir ten yra ir ta trofėjinė lydeka, kurios mes būtent ir ieškome ir būtent taikomės plaukti būtent per tas vietas, kur matome tikrai didelius žuvų būrius ir ten yra didžiausia tikimybė būtent, kad ta lydeka tykoje grobio, nes jai ten reikia, kaip sakiau, na, mažai pastangų įdėti, kas sumedžioti kažką, tai nes tiesiog tos baltos žuvys, jos potencialus grobis, grobis plaukioja aplinkui, tai reikia, na, išsirinkti kažką tai ir sumedžioti. Būtent mes irgi elgiamės taip, tose vietose sukam ratus, kur matome daug žuvų ir tikimybė sužvejoti trofėjinę lydeką būtent čia yra didžiausia, nes tokiuose gyliuose, kur yra, na, 14, 13 metrų, 12 metrų gelmė, nes, na, gilesnių vietų čia ir nėra, kaip tik tos žuvys ir ruošiasi žiemoti, čia yra ir tos trofėjinės lydekos. Štai čia yra lydeka ir mes matome, kad jie yra visai šalia mūsų masalų. Jeigu jie būtų aktyvi, susidomėtų, tai galbūt ir atakuotų, žodžiu, masalą. Bet mes matome, kur jų yra ir matome, kad vis tik tai mes darome teisingai, nes pateikėme prie pat lydekos. Žvejojant didelėse gelmėse ir naudojant masalus, kurių nerimo gylį valdyti sunku, ko gero neįmanoma apsieiti be specialios masalo užgilinimo įrangos. To vadinamojo downriggerio, kuris leidžia masalą pravesti ypatingai tiksliai ten, kur nori žvejas. Nuolat besikeičiant gyliui, keičiama ir masalo sklendimo aukščio padėtis, tad budrumo negalima prarasti nei akimirkai. Be paliovos reikia stebėti echoloto parodymus, leisti ar kelti užgilintojo svarmenį. Velkiaujame dviem skirtingais būdais, dviem skirtingom galima pavadinti sistemom. Viena tai yra štai baziniai planeriai, apie juos pakalbėsime vėliau. Na, o dabar galbūt pradėkime nuo downriggerio, nuo to užgilintojo sistemos, kai galime sunkių svarmenių pateikti masalą ten, kur mes norime. Šiuo atveju aš naudoju sunkias gumas, tas vadinamas, silikoninius masalus su 60 gramų galvakavliu, kuris tikrai yra sunkus ir iš esmės jam netgi ir nereikia to downriggerio. Tačiau, jeigu mes juos išleidžiame prie dugno, aš jų nematau echoloto ekrane. O užgilinęs su downriggeriu ir atleidęs viso labo 3-4 metrus nuo sektuko svarmens, aš matau masalą, kur jis plaukia, kokiam gylyje ir kaip toli nuo dugno. Tai reiškia, kad aš galiu visuomet kontroliuoti masalo pateikimo gylį. Tai yra labai svarbu lydekai, kuomet lydeka nenori atakuoti, sakykime, aukščiau ar žemiau plaukiančio masalo. Ir štai rezultatas. Čia matome liniją, kur plaukia du svarmenys, downriggerio svarmenys, kurie užgilina masalą. O čia jau matome pačius masalus. Vieną leidžiu prie pat dugno maždaug, na, 50-70 cm nuo dugno, o kita maždaug 1,20 m nuo dugno masalą. Aš juos puikiai matau, netgi matau žuvį, kai jį guli ant dugno ir jeigu tai yra viena žuvis, labai didelė tikimybė, kad ten yra didžiulė lydeka.
Velkiaujant didelėse gelmėse visuomet verta patikrinti ir aukštesnius vandens plotus. Tam tikslui puikiai tinka planeriai, kurie masalą nutempia į šonus nuo valties, palikdami atvirą erdvę paskui ją. O to laisvo vandens ploto, patikėkite, labai prireikia užkibus stambaus kalibro priešininkui. Tiesa, tų tradicinių ant valo kabinamų planerių jau atsisakėme ir naudojame kitokią, paprastą ir daug patogesnę sistemą. Tai yra du dideli valties šone plaukiantys laiveliai, kurie įtempia lyną. Ant lyno elementarių sektuku prisegamas meškerės valas su masalu jo gale. Sektukas pats lynu nuslysta tiek, kiek išleidžiama valo iš ritės ir viskas. Masalas dirba ten, kur nori meškeriotojas. Kibimo metu žuvis į sektuką pasikerta, ištraukia iš jo valą, o planeris ir toliau plaukia savo vietoje. Na, už manęs jūs galbūt matote tą vadinamą bazinį planerį, kurio pagalba mes masalus pateikiame šonuose nuo valties. Vėlgi, ten yra sunkūs galvakabliai, tačiau aš jų neleidžiu prie pat dugno, nes didelė tikimybė yra, kad jis keičiantis dugnui, manevruojant, sukant, keičiantis giliam, gali pasiekti dugną ir pagauti nuo dugno įvairiausių šiukšlių ir mes net nematysime, kad jis yra užsivėlęs, lydeka tikrai tokio masalo negriebs. Todėl mes juos pakeliame gerokai aukščiau ir manome, kad jie plaukia 3-4 metrus virš dugno ir tokiu būdu mes galime patikrinti ir aukštesnius sluoksnius, sakykime, vandens. Ir didelė tikimybė, kad gali užkipti ir tokiu būdu ir nereta, nes ta lydeka, jeigu jį yra aktyvi ir jeigu jai tinka tas masalas paplaukti ten link paviršiaus 3-4 metrus ar net 5, tikrai nėra didelės problemos, tai reikia, kad ta lydeka būtų tiesiog aktyvi ir norėtų maitinti. Anksčiau, velkiaudami dideliuose ežeruose, norėdami pateikti masalus į šonus, mes naudodavome tuos mažuosius planerius, kurie buvo tiesiog kaip įrankio dalis prikabinti prie valo ir tekdavo traukti žuvį kartu su tuo planeriu. Tai yra šiokia tokia problema, beje, turėdavom nemažą tuščių traukimų, kuomet žuvis tiesiog spėdavo išpjaut masalą, nes tekdavo kol atsegi tą planerį, atleist kažkiek, žodžiu, tokia problemėlė. O šiuo atveju tiesiog lydeka išmuša, kaip ir lašiša jūroje, išmuša iš sektuko valą ir mes traukime tik žuvį. Mums nereikia tempti dar kažkokio papildomo svorio, kažkokio tai planerio, kuris kabo ten ant valo. Čia viskas yra taip. Tiesiog, žuvies varginimas, žuvies, ta prasme, traukimas tampa šiek tiek malonesnis, nes tu kariauji su žuvimi, vargini žuvį, o ne kažkokį dar papildomą įrenginį, kuris kabo ir trukdo paprasčiausiai tavo, malonumo pajautimui. Viena iš problemų, žvejojant tais mažaisiais planeriais, kaip sakiau, kurie yra įrankio dalis tampa, yra ta, kad mes kiekvieną kartą jį turime ištraukti, bet to esant bangavimui, dažnai arba iššauna jisai pas bereikalo, reikia traukti, žodžiu, daug vargo. O čia šitos bazinius planerius mes vieną kartą išleidžiame išplaukdami į ant vandens ir viskas, daugiau nieko daryti nereikia. Jeigu sektukas iššovė, mes tiesiog keičiame kitą sektuką, vėl kabiname, leidžiame masalą, meškerę ir vėl žvejojame, žodžiu, patogumas didelis ir nauda didelė. Bet žinoma, aš gerbiu visus tuos, kurie žvejoja tokiais kitais ar dar kokiais kitais būdais, žodžiu, velkiauja. Tikrai, gerbiu juos ir gerbiu jų nuomonę. Tiesiog aš pateikiu tą kaip savo pojūčius, savo potyrius ir noriu perteikti jums, o kiekvienas gali žvejoti taip, kaip išmano. Baziniai planeriai yra labai paprasti ir elementariai naudojami, kiekvienas žvejas gali sau leisti tokius naudoti, galima net pasigaminti arba nusipirkti, nėra problemų ir dar vienas didelis jo yra pliusas tas, kad traukiant žuvį tiesiog, kiti masalai mums netrukdo, jeigu trauktume, sakykime, masalą iš paskos, temptume kitą, tai jis tiesiog trukdytų, tempiant gali užsukti valą aplink valą, o čia viskas paprasta, mūsų masalai kiti yra visai nutempti į šonus, turime tikrai didelį plotą žuvį įvarginti. Sutapimas tai ar ne, tačiau vos baigė kalbėti apie planerius, pagaliau sulaukėme ilgai laukto kibimo. Lydeka atakavo laiveliu tempiamą masalą, nuo dugno pakeltą maždaug 3 metrus. Turim. Tikėkimės, kad čia ta rudeninė trofėjinė lydeka. Nes jaučiasi, kad žuvis didelė, nepasuko aš. Visiškai nepasuko. Nepasiduoda nei iš vietos. Didelė žuvis.
didelė. Stabdyti laivo negalim, nes vis tik yra nemaža užmeto meškerykočių, na dar trys meškerykočiai, nes dviesi žvejojom, po du galima, todėl dar trys plaukia. Na, o jeigu sustabdyčiau, tiesiog vėjas mus apsuktų, visas meškerės suviniotų, dar plus žuvis užkibusi, nebūtų gerai, tikrai nebūtų gerai. Na, o dabar tiesiog reikia lėtai plaukti ir bandyti tą žuvį ištraukti, nes čia, na, jaučiasi, kad tikrai nemažytė žuvis, tikrai ne kažkokia tai smulkmė, kaip beje ta smulkmė mus ganė visą sezoną, didesnių nieko nebuvo, na, tikėkime, kad bent jau šį kartą kažkas kažkiek solidesnio. Tai štai koks patogumas, laivelis plaukia sau šone, jis mums netrukdo traukti žuvies, žuvį mes traukime tiesiog, na, paprastai meškerį, taip kaip spiningautume kitais būdais. Ir žuvis tikrai nemaža, ir jeigu reikėtų ją traukti, sakykim, su mažuoju planeriu, būtų gerokai sudėtingiau, bet to ir pačią žuvį šiek tiek baido nuslydęs tas planeris valu. Todėl štai toks būdas man jau kažkiek labiau patinka, mes to būdo atsikratėme jau jūroje ir atsikratėme ir čia ežere. Po kelių minučių kovos žuvis pasirodė vandens paviršiuje. Jei būdama gelmėje, ji paprašė ir nemažos atkarpos valo, tai paviršiuje link valties jie atplaukė be didesnės kovos ir tai nestebina. Dideliai gelmėje sugautom žuvims tai būdinga. Jos patiria ne tik stresą, bet ir staigų slėgio pasikeitimą. Kai panašaus dydžio žuvis užkimba mažoje gelmėje, jos pasipriešinimas būna kur kas aktyvesnis. Na, šioks toks jau trofėjus. Išėjome iš tų mažųjų lydekų zonos, tikiuosi. Tikrai jau verta dėmesio lydeka ir verta to laiko praleisto čia, na, ežero platybėse, vilkiaujant, ieškant to žuvies, kenčiant tas tokias prastokas oro sąlygas rudeninės, bet nieko nepadarysi, taip yra, kaip yra. Na štai, ilgai ieškoja didelės lydekos, ją pagaliau radome ir tuo labai džiaugiamės. Žinoma, norėtųsi dar didesnės, norėtųsi daugiau, tačiau pilka ir vėjuota rudens diena užtenka ir tiek. O žiūrint į dangų ir orų prognozę, iš vis reikia džiaugtis, jog pavyksta išplaukti ir sumedžioti didelę žuvį. Šiek tiek šoko, bet atsigavo ir nuplaukė. Na kągi, dar viena žuklė praėjo tikrai puikiai, o toliau laidoje trofėjinio laimikio konkursas. Trofėjinio laimikio konkursas – tai vieta, kurioje efektinga žuvis gali virsti vertingu prizu. Jei sugavai kažką didelio, siūsk mums laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus elektroniniu paštu apie zuklę @gmail.com. Būtinai įrašyk žuvies svorį bei ilgį, papasakok, kur ir ką jis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną konkurso laimėtoją, kurią mūsų laidos draugai žuklės reikmenys fanatikai.lt padovanos vertingus prizus. Kelias pastarąsias savaitės konkurse lyderiauja Žemaitijos žvejai. Šiandien pasveikinti norime Giedrių Žarnauską, kuris garsiajame menkyne ties karkle silikoniniu masalu suviliojo 5,5 kg svėrusią menkę. Mūsų priekrantėse tokio dydžio žuvis yra tikrai nemaža, tad Giedriui ir dovanojame mūsų laidos draugų fanatikai.lt įsteigtą prizą. Atminkite, jei ir jums pavyko sužvejoti kažką įspūdingo, mes visada laukiame laimikių nuotraukų ar vaizdo įrašų. Sveikiname šios savaitės trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoją ir šiandien viskas. Susitiksime kaip visada lygiai po savaitės. Ate. Laida pristato Stormar. Apranga pačiai ekstremaliausiai žūklei. Štil, numeris vienas pasaulyje.